gaunasi, kad viskas gerai išoriškai, atrodo gerai, pažeidimų nematau. Užsivedė, tai yra svarbu, reiškia, nepaliko kvailai degimo, neiškrovė. Nu ir ką, dabar pernai buvo sankaba sudeginta, panašu, kad šiemet tai nėra įvykę, nes viskas lyg neblogai. Dabar pravažiuosim 3-4 km iki vartų išvažiavimo ir jeigu viskas gerai, tai važiuosim testuotis. Šiaip kol kas džiugu. Pasinaudoti porą valandų. Tai mes palakstėm. Aš patenkintas, kad spėjom palakstyti, nes laiko buvo labai nedaug. Dabar jau baigiam, nes temsta, darosi pavojinga važiuoti. Bet smagiai palakstėm. Netgi biškį nubrozdinau mašinos vasparną, matot, teks lipdukus biškį perklijot. Tai turėsiu šiandien vakare pats dizaino darbo. Kaip sakyt, pats prisidirbau, tai pats ir išsilaižysiu tas žaizdas, bet nu, smagiai, palakstėm gerai, toks pojūtis grįžo, nes vis dėlto čia altitudės geros, tos kopos tokios nejuokingos. Tai, nu, žodžiu, su visokiais smulkiais nuotykiais, bet žodžiu, labai džiugu, kad tą padarėm, kad turėjom laiko, gaila, kad ne visą dieną, bet nu, visur negali suspėti, tai mes džiaugiamės, kad tiesiog padirbėjom ir jaučiamės, šiandien turėsim gerą vakarą.